Laiškas romiečiams. Paulius, Jėzaus Kristaus tarnas, pašauktas apaštalu, išrinktas skelbti Dievo evangeliją, kurią jis iš anksto pažadėjo per savo pranašus šventuosiuose raštuose apie jo sūnų, kūnų kilusi iš Dovido palikuonių, šventumo dvasia per prisikelimą iš numirusių, pristatyta galingų Dievo sūnumi, Jėzų Kristų mūsų viešpatį. Per jį gavome malonę ir apaštalystę, kad jo vardu padarytume klusnes tikėjimui visas tautas, iš kurių ir jūs esate Jėzaus Kristaus pašaukti. Visiems Dievo numylėtiesiems, esantiems Romoje, pašauktiesiems šventiesiems, tebūna jums malonė bei ramybė nuo mūsų Dievo Tėvo ir viešpaties Jėzaus Kristaus. Pirmiausia, dėkoju savo Dievui per Jėzų Kristų už jus visus, nes visame pasaulyje kalbama apie jūsų tikėjimą. Man liudytojas Dievas, kuriam tarnauju dvasia, skelbdamas jo sūnaus evangeliją, jog be paliovos jūs prisimenu savo maldose, prašydamas, kad Dievo valia man pavyktų kaip nors atvykti pas jus. Trokštų jūs pamatyti, kad galėčiau perduoti šiek tiek dvasinių dovanų jums sustiprinti, tai yra drauge pasiguosti bendru jūsų ir mano tikėjimu. Noriu, broliai, kad žinotumėte, jog ne kartą ketinau atvykti pas jus, bet iki šiol vis pasitaikydavo kliūčių, kad ir tarp jūsų turėčiau šiek tiek vaisių, kaip ir tarp kitų pagonių. Juk aš skolingas graikams ir barbarams, mokytiems ir nemokytiems. Štai kodėl mano širdį traukia ir jums Romoje skelbti evangeliją. Aš nesigėdiju evangelijos, nes ji yra Dievo jėga išgelbėti kiekvienam, kuris tiki. Pirma žydui, paskui graikui. Joje apsireiškia Dievo teisumas, iš tikėjimo į tikėjimą, kaip parašyta, teisusis gyvens tikėjimu. Dievo rūstybė apsireiškia iš dangaus už visokią žmonių bedievystę ir neteisybę, kai teisybę jie užgniaužia neteisumu. Juk tai, kas gali būti žinoma apie Dievą, jiems aišku, nes Dievas jiems tai apreiškė. Jo neregimosios ypatybės, jo amžinoji galybė ir dievystė nuo pat pasaulio sukūrimo aiškiai suvokiamos iš jo kūrinių, todėl jie nepateisinami. Pažinę Dievą jie negarbino jo kaip Dievo ir jam nedėkojo, bet tuščiai mąstydami paklydo ir neišmaniai jų širdis aptemo. Vadindami save išmintingais, tapo kvaili. Jie išmainė nenykstančiojo Dievo šlovę į nykstančius žmogaus, paukščių, keturkojų bei šliužų atvaizdus. Todėl Dievas per jų širdies geidulius atidavė juos neskaistumui, kad jie patys terštų savo kūnus. Jie Dievo tiesą iškeitė į melą ir garbino kūrinius bei tarnavo jiems, o ne kūrėjui, kuris palaimintas per amžius. Amen. Todėl Dievas paliko juos gėdingų aistrų valiai. Jų moterys prigimtinius santykius pakeitė priešingais prigimčiai. Panašiai ir vyrai, pametę prigimtinius santykius su moterimis, užsigeidė vienas kito, ištvirkavo vyrai su vyrais ir gaudavo už savo paklydimą vertą atpildą. Kadangi jie nesirūpino pažinti Dievą, tai Dievas leido jiems vadovautis netikusių išmanimų ir daryti, kas nepridera. Todėl jie pilni visokio neteisumo, netyrumo, piktybių, godulystės ir piktumo, pilni pavydo žudynių nesantaikos, klastingumo, paniekos, apkalbų. Tai šmeižikai, nekenčiantys Dievo, akiplėšos, išpuikeliai, pagirūnai, išradingi piktadariai, neklausantys tėvų. Neprotingi, nepatikimi, nemylintys, neatlaidūs, negailestingi. Nors jie žino teisingą Dievo nuosprendį,
kad visą tai darantys verti mirties, jie ne tik patys taip daro, bet ir palaiko taip darančius. Esi nepateisinamas, kas bebūtum žmogau, kuris teisi kitą. Juk teisdamas kitą pasmerki save, nes ir pats tai darai, už ką teisi. Mes žinome, kad Dievas teisingai teis tuos, kurie tokius nusikaltimus daro. Nejaugi manai, žmogau, pats taip darydamas ir teisdamas taip darančius, išvengsis Dievo teismo. Kaip drįsti niekinti jo gerumo, pakantumo ir kantrumo turtus? Ar nesupranti, kad Dievo gerumas skatina tave atgailauti? Deja, savo užkietėjimu bei neatgailaujančia širdimi tu pats sau kaupi rūstybę Dievo rūstybės ir jo teisingo teismo apsireiškimo dienai. Jis kiekvienam atmokės pagal jo darbus. Tiems, kurie ištvermingai darydami gerą, ieško šlovės, garbingumo ir nemirtingumo, amžinojų gyvenimų. O išpuikeliams, kurie nepaklūsta tiesai, bet yra pasidavę neteisumui, pykčiu ir rūstybe. Sielvartas ir suspaudimas sielai kiekvieno žmogaus, kuris daro blogą, pirma žydo, paskui graiko. Ir šlovė, pagarba bei ramybė kiekvienam, kuris daro gerą, pirma žydui, paskui graikui. Juk Dievas nėra šališkas. Visi, kurie nusidėjo neturėdami įstatymo, pražus be įstatymo, o visi, kurie nusidėjo turėdami įstatymą, bus nuteisti pagal įstatymą. Ne įstatymo klausytojai teisūs Dievo akise, bet įstatymo vykdytojai bus išteisinti. Kai jokio įstatymo neturintys pagonys iš prigimties vykdo įstatymo reikalavimus, tada jie, neturintys įstatymo, patys sau yra įstatymas. Jie parodo, kad įstatymo reikalavimai įrašyti jų širdyse, ir tai liudija jų sąžinę bei mintis, kurios tai kaltina, tai teisina viena kitą. Aną dieną Dievas per Jėzų Kristų teis žmonių slėpinius, kaip sako mano skelbiama Evangelija. Štai tu vadiniesi žydas, pasikliauji įstatymu ir giriesi Dievu. Tu žinai jo valią ir įstatymo pamokytas išmanai, kas geriau. Įsitikinęs, kad esi aklųjų vadovas šviesa tamsoje esantiems, neišmanančių mokytojas, kūdikių auklėtojas, turys įstatymę išreikštą pažinimą ir tiesą. Tai kodėl tu, mokydamas kitus, nepamokai pat savęs? Kodėl liepdamas nevokti pat svagi? Sakydamas nesvetimauti, pat svetimauji. Bjaurėdamasis stabais, pats apiplėši šventyklas. Giriesi įstatymu, o paniekini Dievą, laužydamas įstatymą. Juk parašyta, dėl jūsų pikžodžiauja Dievo vardui pagonys. Apipjaustimas tiesa naudingas, jei vykdai įstatymą. O jeigu esi įstatymo laužytojas, tavo apipjaustimas tampa neapipjaustimu. Taigi, kai neapipjaustytas žmogus laikosi įstatymo reikalavimu, ar jo neapipjaustimas nebus įskaitytas apipjaustimu? Ar nuo gimimo neapipjaustytas kūne, bet vykdantis įstatymą nepasmerks tavęs, kuris laužai įstatymą turėdamas jo raidę ir apipjaustimą? Ne tas yra žydas, kuris išoriškai laikomas žydu, ir ne tas apipjaustimas, kuris išoriškai atliktas kūne. Bet tas yra žydas, kuris toks viduje, ir tada yra apipjaustimas, kai širdis apipjaustyta dvasioje, o ne pagal raidę. Tokiam ir šlovė ne iš žmonių, bet iš Dievo. Koks tada pranašumas būti žydu? Arba kokia nauda iš apipjaustimo? Visokeriopas. Pirmiausia tas, kad jiems buvo patikėtas Dievo žodis. Jei kai kurie tapo netikintys, negi jų netikėjimas panaikins Dievo ištikimybę. Jokių būdų. Dievas išlieka teisingas, o kiekvienas žmogus melagis, kaip parašyta.
kad tu būtum pripažintas teisus savo žodžiuose ir laimėtum, kai esi teisiamas. Jei mūsų neteisumas iškelia Dievo teisumą, kągi sakysime? Gal Dievas neteisus rūščiai bausdamas? Kalbu, kaip žmonėms įprasta. Jokių būdų. Kaip tada Dievas galėtų teisti pasaulį? Bet jeigu Dievo tiesa per mano melagystę tik dar labiau iškilo jo šlovei, tai kam dar teisti mane kaip nusidėjėlį? Tai gal darykime blogą, kad išeitų gerą, kaip esame šmeižiami ir kaip kai kurie sako mus skelbent. Tokie pasmerkti vertai. Tai kągi, ar mes turime pirmenybę? Visai ne. Juk jau įrodėme, kad žydai ir pagonys visi yra nuodėmės valdžioje, kaip parašyta. Nėra teisaus, nėra ne vieno. Nėra išmanančio, nėra kas Dievo ieškotų. Visi paklydo ir tapo netikusiais. Nėra kas darytų gerą, nėra ne vieno. Jų gerklė atviras kapas. Savo liežuviais klastas jie raizgė, gyvačių nuodai jų lūpose. Jų burna pilna keiksmų ir kartumo, jų kojos eiklios kraujo pralėti. Jų keliuose griovimas ir vargas. Jie nepažino taikos kelio ir prieš jų akis nestovi Dievo baime. Mesgi žinome, kad ką besakytų įstatymas, jis kalba tiems, kurie yra įstatymo valdžioje, kad visos burnos užsičiauktų ir visas pasaulis pasirodytų kaltas prieš Dievą, nes įstatymo darbais jo akivaizdoje nebus išteisintas nė vienas žmogus. Per įstatymą tik pažįstame nuodėmę. Bet dabar, nepriklausomai nuo įstatymo, yra apreikštas Dievo teisumas, kurį paliudijo įstatymas ir pranašai. Dievo teisumas tikėjimu į Jėzų Kristų, duodamas visiems, kurie tiki. Nėra jokio skirtumo, nes visi nusidėjo ir stokoja Dievo šlovės, o išteisinami dovanai jo malonę dėl atpirkimo, kuris yra Jėzuje Kristuje. Dievas jį paskyrė permaldavimo auka, veikiančią per tikėjimą jo kraujo gale. Jis parodė savo teisumą tuo, kad būdamas kantrus nenubaudė už nuodėmes padarytas anksčiau ir parodė savo teisumą dabartiniu metu, pasirodydamas esąs teisus ir išteisinantis tą, kuris tiki Jėzų. Kur tada pagrindas girtis? Jis atmestas. Kokiu įstatymu? Darbu? Ne, tik tikėjimo įstatymu. Mes įsitikinę, kad žmogus išteisinamas tikėjimu be įstatymo darbų. Argi Dievas tik tai žydų Dievas? Ar jis nėra ir pagonių? Taip, ir pagonių, nes tėra vienas Dievas, kuris per tikėjimą išteisins apipjaustytus ir per tikėjimą išteisins neapipjaustytus. O gal tikėjimu panaikiname įstatymą? Jokių būdų. Priešingai, mes įstatymą įtvirtiname. O ką pasakysime gavus Abraomą, mūsų protėvi pagal kūną? Jei Abraomas būtų buvęs išteisintas darbais, jis turėtų kuo pasigirti, tik ne prieš Dievą. Bet ką sako raštas? Abraomas patikėjo Dievu ir tai jam buvo įskaityta teisumu. Tam, kuris dirba, atlyginimas nelaikomas malone, bet skola. O tam, kuris nedirba, bet tiki tuo, kuris išteisina bedievį, jo tikėjimas įskaitomas jam teisumu. Taip ir Dovydas skelbia palaiminimą žmogui, kuriam Dievas be darbų įskaito teisumą. Palaiminti, kurių nusikaltimai atleisti, kurių nuodėmės uždengtos. Palaimintas žmogus, kuriam Viešpats nuodėmės neįskaito. Ar šis palaiminimas taikomas tik apipjaustytiesiems,
ar taip pat ir neapipjaustytiesiems. Mes sakėme, kad Abraomui tikėjimas buvo įskaitytas teisumu. Kokiu būdu? Jam esant apipjaustytam ar neapipjaustytam? Ne po apipjaustimo, bet prieš apipjaustimą. Jis gavo apipjaustimo žymę kaip antspaudą tikėjimo teisumo, kurį turėjo būdamas dar neapipjaustytas. Taip jis tapo tėvu visiems tikintiesiems iš neapipjaustytojų, kad ir jiems būtų įskaitytas teisumas. Ir apipjaustimo tėvų tiems, kurie ne tik apipjaustyti, bet ir vaikšto mūsų tėvo Abraomo tikėjimo pėdomis, kurį jis turėjo, būdamas dar neapipjaustytas. Ne įstatymu rėmėsi Abraomui arba jo palikuonims duotas pažadas, kad paveldės pasaulį, bet tikėjimo teisumu. Jei paveldėtojai būtų tie, kurie remiasi įstatymu, tai tikėjimas būtų tuščias, o pažadas netektų vertės. Juk įstatymą lydi baudžianti rūstybė, o kur nėra įstatymo, ten nėra ir nusižengimo. Taigi, paveldėjimas priklauso nuo tikėjimo, kad būtų iš malonės ir pažadas būtų tikras visiems palikuonims, ne tik tiems, kurie remiasi įstatymu, bet ir tiems, kurie turi tikėjimą Abraomu, kuris yra mūsų visų tėvas, kaip parašyta. Aš padariau tave daugelio tautų tėvų. Tėvas prieš Dievą, kuriuo jis tikėjo, kuris atgaivina mirusius ir tai, ko nėra, vadina taip, lyg būtų. Nesant jokios vilties, Abraomas patikėjo viltimi ir taip tapo daugelio tautų tėvų, kaip jam buvo pasakyta, tokie bus tavo palikuonys. Jis nepavargo tikėti ir nelaikė savo kūno apmirusiu, nors jam buvo apie 100 metų ir Saros iščių apmirusiomis. Jis nepasidavė netikėjimui Dievo pažadu, bet buvo tvirtas tikėjime, teikdamas Dievui šlovę ir būdamas visiškai įsitikinęs, jog ką jis pažadėjo, įstengs ir įvykdyti. Todėl jam tai buvo įskaityta teisumu. Tačiau ne vien apie jį parašyta, kad buvo įskaityta, bet ir apie mus, nes turės būti įskaityta ir mums, jei tikime tą, kuris prikėlė iš numirusių Jėzų, mūsų viešpatį, paukota dėl mūsų nusikaltimų ir prikelta mums išteisinti. Taigi, išteisinti tikėjimu, turime ramybę su Dievu per mūsų viešpatį Jėzų Kristų, per kurį tikėjimu pasiekime tą malonę, kurioje stovime ir džiaugiamės Dievo šlovės viltimi. Ir ne vien tuo. Mes taip pat džiaugiamės sielvartais, žinodami, kad sielvartas ugdo ištvermę, ištvermė patirtį, patirtis viltį. O viltis neapvilia, nes Dievo meilė yra išlieta mūsų širdyse per šventąją dvasę, kuri mums duota. Mums dar esant silpniems, Kristus savo metu numirė už bedievius. Vargu ar kas sutiktų mirti už teisųjį, nebent kas ryštųsi mirti už geradarį. O Dievas mums parodė savo meilę tuo, kad Kristus mirė už mus, kai tebebuvome nusidėjėliai. Tad dar tikriau dabar, kai esame išteisinti jo krauju, mes būsime per jį išgelbėti nuo rūstybės. Jeigu kai dar buvome priešai, mūsų sutaikė su Dievu jo sūnaus mirtis, tai tuo labiau mus išgelbės jo gyvybė, kai jau esame sutaikinti. Negana to, mes džiaugiamės Dieve per mūsų viešpatį Jėzų Kristų, kurio esame sutaikyti. Todėl, kai per vieną žmogų nuodėmė įėjo į pasaulį, o per nuodėmę mirtis, taip ir mirtis pasiekė visus žmonės, nes visi nusidėjo. Nuodėmė buvo pasaulyje ir iki įstatymo,
bet nesant įstatymo, nuodėme neįskaitoma. Vis dėlto nuo Adomo iki Mozės viešpatavo mirtis net tiems, kurie nebuvo padarę nuodėmių, panašių į nusikaltimą Adomo, kuris buvo būsimojo provaizdis. Bet su dovana yra ne taip kaip su kalte. Jei dėl vieno žmogaus nusikaltimo mirė daugelis, tai tuo labiau Dievo malonė ir malonės dovana per vieną žmogų, Jėzų Kristų, gausiai atiteko daugybei. Ne taip yra su dovana, kaip su vieno žmogaus nusikaltimu. Juk teismas vieno nusikaltimą pasmerkė, bet laisva dovana iš daugybės nusikaltimų atvedė į išteisinimą. Jei dėl vieno žmogaus nusikaltimo mirtis įsiviešpatavo per tą vieną, tai nepalyginti labiau tie, kurie su perteklium gauna malonės bei teisumo dovaną viešpataus gyvenime per vieną Jėzų Kristų. Todėl, kaip vieno žmogaus nusikaltimas visiems žmonėms užtraukė teismą ir pasmerkimą, taip vieno žmogaus teisumas visiems pelnė išteisinimą, kad gyventų. Kaip vieno žmogaus neklusnumu daugelis tapo nusidėjėliais, taip ir vieno klusnumu daugelis taps teisūs. Be to, įstatymas įsiterpė, kad nusikaltimas dar labiau padidėtų. Bet kur buvo apstu nuodėmės, ten dar apstesnė tapo malonė, kad kaip nuodėmė viešpatavo mirtimi, taip malonė viešpatautų teisumu amžinajam gyvenimui per Jėzų Kristų mūsų viešpatį. Kągi sakysime, gal mums pasilikti nuodėmėje, kad gausėtų malonę? Jokių būdų. Mirę nuodėmiai, kaipgi gyvensime joje? Argi nežinote, jog mes, pakrikštyti Jėzuje Kristuje, buvome pakrikštyti jo mirtyje? Taigi krikštu mes esame kartu su juo palaidoti mirtyje, kad kaip Kristus buvo prikeltas iš numirusių tėvo šlove, taip ir mes gyventume naują gyvenimą. Jei esame suaugę su jo mirties paveikslu, būsime suaugę ir su prisikelimu, žinodami, jog mūsų senasis žmogus buvo nukryžiuotas kartu su juo, kad būtų sunaikintas nuodėmės kūnas ir kad mes daugiau nebevergautume nuodėmiai. Juk kas miręs, tas išlaisvintas iš nuodėmės. Jeigu esame mirę su Kristumi, tikime, kad ir gyvensime su juo. Žinome, kad prisikėlęs iš numirusių, Kristus daugiau nebemiršta, mirtis jau nebeturi jam galios. Kad jis mirė, tai mirė nuodėmiai kartą visiems laikams, o kad gyvena, gyvena Dievui. Taip ir jūs laikykite save mirusiais nuodėmiai, o gyvais Dievui Kristuje Jėzuje mūsų viešpatyje. Todėl neleiskite nuodėmiai viešpatauti jūsų mirtingame kūne, kad nepasiduotumėte jo geiduliams. Neduokite nuodėmiai savo kūno narių kaip neteisumo ginklų, bet paveskite save Dievui kaip iš numirusių atgyjusius ir savo narius jam kaip teisumo ginklus. Nuodėmė neturi jums viešpatauti, jūs ne įstatymo, bet malonės valdžioje. Tai ką, gal darysime nuodėmes, jei esame ne įstatymo, bet malonės valdžioje? Jokių būdų. Argi nežinote, kad pasiduodami kam nors vergauti, jūs iš tiesų tampate vergais to, kuriam paklūstate? Ar tai būtų nuodėmė, vedanti į mirtį, ar paklusnumas, vedantis į teisumą? Bet ačiū Dievui, kad nors buvote nuodėmės vergais, jūs iš širdies paklusote tam mokymo pavyzdžiui, kuriam buvote pavesti, ir išlaisvinti iš nuodėmės tapote teisumo tarnais. Kalbu grinai žmogiškai dėl jūsų kūniško silpnumo. Kai buvote atidavę savo kūno narius vergauti netyrumui ir nedorybei, kad elgtumėtės nedorai, taip pat atiduokite savo narius vergauti teisumui, kad taptumėte šventi.
Būdami nuodėmės vergai, jūs buvote nepriklausomi nuo teisumo. Bet kokį vaisių turėjote tuo met iš to, ko dabar gėdijatės? Juk tų dalykų galas – mirtis. O dabar išlaisvinti iš nuodėmės ir tapę Dievo tarnais, turite kaip vaisių šventumą ir kaip baigti amžiną į gyvenimą. Atpildas už nuodėmę – mirtis. O Dievo dovana – amžinasis gyvenimas per Jėzų Kristų mūsų viešpatį. Ar nežinote, broliai, aš kalbu žinantiems įstatymą, kad įstatymas galioja žmogui, kol jis gyvas? Pavyzdžiui, ištekėjusi moteris įstatymo surišta su vyru, kol jis gyvas. Jei vyras miršta, ji tampa laisva nuo įstatymo, rišusio ją su vyru. Ji vadinsis svetimautoje, jei vyrui gyvam esant, bus žmona kitam. Bet jei vyras miršta, ji tampa laisva nuo įstatymo ir ištekėdama už kito nebėra svetimautoje. Taip ir jūs, mano broliai, per Kristaus kūną esate mirę įstatymui, kad priklausytumėte kitam, prikeltam iš numirusių, ir kad mes neštume vaisių Dievui. Kol gyvenome pagal kūną, mumise veikė įstatymo pažadintos nuodėmingos aistros ir mes nešėme vaisių mirčiai. Bet dabar, numirę įstatymui, kuriuo buvome surišti, esame išlaisvinti iš jo, kad tarnautume nauja dvasia, o ne pasenusia raide. Ką tad pasakysime? Gal įstatymas yra nuodėmė? Jokių būdų. Bet aš nebūčiau pažinęs nuodėmės, jei nebūtų įstatymų. Nebūčiau suvokęs geismų, jei įstatymas nebūtų pasakęs negeisk. Bet nuodėmė, per įsakymus gavusi progą, pažadino manyje visokius geismus, o be įstatymo nuodėmė negyva. Kadaise be įstatymo aš buvau gyvas. Bet atėjus įsakymui, atgijo nuodėmė ir aš numiriau. Taip man paaiškėjo, kad įsakymas, skirtas gyvenimui, nuvedė mane į mirtį. Nes įsakymo paskatinta nuodėmė mane suvedžiojo ir juo mane nužudė. Todėl įstatymas šventas, įsakymas taip pat šventas ir teisingas ir geras. Vadinasi, geras dalykas tapo man mirtimi? Jokių būdų. Bet nuodėmė pasirodė nuodėmė tuo, kad atnešė man mirtį pasinaudodama gerų dalykų, kad per įstatymą nuodėmė taptų be galo nuodėminga. Nes mes žinome, kad įstatymas yra dvasiškas, o aš esu kūniškas, parduotas nuodėmei. Aš net neišmanau, ką daras, nes darau ne tai, ko noriu, bet tai, ko nekenčiu. O jei darau tai, ko nenoriu, tada sutinku, kad įstatymas geras. Tada jau nebe aš tai darau, bet manyje gyvenanti nuodėmė. Aš juk žinau, kad manyje, tai yra mano kūne, nėra jokio gėrio. Gero trokšti sugebu, o padaryti ne. Aš nedarau gėrio, kurio trokštu, o darau blogį, kurio nenoriu. O jeigu darau, ko nenoriu, tada nebe aš tai darau, bet manyje gyvenanti nuodėmė. Taigi, aš randu tokį įstatymą. Kai trokštų padaryti gerą, prie manęs prilimpa blogą. Juk kaip vidinis žmogus aš gėriuosi Dievo įstatymu. Bet savo nariuose matau kitą įstatymą, kovojantį su mano proto įstatymu ir paverčianti mane belaisviu nuodėmės įstatymu, kuris yra mano nariuose. Vargšas aš žmogus. Kas išlaisvins mane iš šito mirties kūno? Bet ačiū Dievui per mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Taigi aš pats protu tarnauju Dievo įstatymui, o kūnu nuodėmės įstatymui. Taigi dabar nebėra pasmerkimo tiems, kurie yra Kristuje Jėzuje, kurie gyvena ne pagal kūną, bet pagal dvasę. Nes gyvenimo Kristuje Jėzuje dvasios įstatymas
išlaisvino mane iš nuodėmės ir mirties įstatymo. Ko įstatymas nepajėgė, būdamas silpnas dėl kūno, tai įvykdė Dievas. Jis atsiuntė savo sūnų nuodėmingo kūno pavidalu, kaip auka už nuodėmę ir pasmerkė nuodėmę kūne, kad įstatymo teisumas išsipildytų mumyse, gyvenančiuose ne pagal kūną, bet pagal dvasę. Kurie gyvena pagal kūną, tie masto kūniškai, o kurie gyvena pagal dvasę, dvasiškai. Kūniškas mąstymas – tai mirtis, o dvasiškas – gyvenimas ir ramybė. Kūniškas mąstymas – priešiškas Dievui. Jis nepaklūsta Dievo įstatymui ir net negali paklusti. Ir todėl gyvenantis pagal kūną negali patikti Dievui. Tačiau jūs negyvenate pagal kūną, bet pagal dvasę, jei tik Dievo dvasia gyvena jumise. O kas neturi Kristaus dvasios, tas nėra jo. Jeigu Kristus yra jumise, tai kūnas yra miręs dėl nuodėmės, bet dvasia gyva dėl teisumo. Jei jumise gyvena dvasia to, kuris Jėzų prikėlė iš numirusių, tai jis, prikėlęs iš numirusių Kristų, atgaivins ir jūsų mirtingus kūnus savo dvasia gyvenančia jumise. Taigi, broliai, mes nesame skolingi kūnui, kad gyventume pagal kūną. Jei jūs gyvenate pagal kūną, mirsite. Bet jei dvasia marinate kūniškus darbus, gyvensite. Visi vedami Dievo dvasios yra Dievo vaikai. Jūs gigavote ne vergystės dvasę, kad vėl bijotumėte, bet gavote į sūnystės dvasę, kurią šaukiame Abba Tėve. Pati dvasia liudija mūsų dvasiai, kad esame Dievo vaikai. O jei esame vaikai, tai ir paveldėtojai. Dievo paveldėtojai ir Kristaus bendra paveldėtojai, jeigu tik su juo kenčiame, kad su juo būtume pašlovinti. Aš manau, jog šio laiko kentėjimai nieko nereiškia, lyginant juos su būsimąja šlove, kuri mumyse bus apreikšta. Kūrinyje su ilgesiu laukia, kada bus apreikšti Dievo sūnus. Mat kūrinyje buvo pajungta tuštybei, ne savo norų, bet pavergėjo valia, su viltimi, kad ir pati kūrinyje bus išlaisvinta iš suirimo vergijos ir įgis šlovingą Dievo vaikų laisvę. Juk mes žinome, kad visa kūrinyje iki šiol dejuoja ir tebėra gimdymo skausmuose. Ir ne tik ji, bet ir mes patys, turintys pirmuosius dvasios vaisius, ir mes dejuojame, kantriai laukdami įsūnyjimo mūsų kūno atpirkimo. Šia viltimi mes esame išgelbėti, bet regima viltis nėra viltis. Jeigu kas mato, tai kam jam viltis? Bet jei viliamės to, ko nematome, tada laukiame ištvermingai. Taip pat ir dvasia padeda mūsų silpnumui. Nes mes nežinome, ko turėtume melsti, bet pati dvasia užtaria mus neišsakomom dejonėm. Širdžių tyrėjas žino dvasios mintis, nes ji užtaria šventuosius pagal Dievo valią. Be to mes žinome, kad mylintiems Dievą viskas išeina į gerą, būtent jo tikslu pašauktiesiems. O kuriuos jis iš anksto numatė, tuos iš anksto ir paskyrė tapti panašius į jo sūnaus atvaizdą, kad šis būtų pirmagimis tarp daugelio brolių. O kuriuos jis iš anksto paskyrė, tuos ir pašaukė. Kuriuos pašaukė, tuos ir išteisino. Kuriuos išteisino, tuos ir pašlovino. Tai ką dėl viso šito pasakysime? Jei Dievas už mus, tai kasgi prieš mus? Tas, kuris nepagailėjo savo sūnaus, bet atidavė jį už mus visus, kaipgi jis ir visko nedovanotų kartu su juo? Kas kaltins Dievo išrinktuosius? Juk Dievas išteisina. Kas pasmerks? Kristus mirė, bet buvo prikeltas ir yra Dievo dešinėje ir užtaria mus.
Kasgi mus atskirs nuo Kristaus meilės? Ar sielvartas, ar nelaimė, ar persekiojimas, ar badas, ar nuogumas, ar pavojus, ar kalavijas? Parašyta. Dėl tavęs mes žudomi ištisą dieną, laikomi avimis skerdimui. Tačiau visuose šiuose dalykuose mes esame daugiau negu nugalėtojai per tą, kuris mus pamilo. Ir aš įsitikinęs, kad nei mirtis, nei gyvenimas, nei angelai, nei kunigaikštystės, nei galybės, nei dabartis, nei ateitis, nei aukštumos, nei gelmės, nei jokie kiti kūriniai negalės mūsų atskirti nuo Dievo meilės, kuri yra Kristuje Jėzuje mūsų viešpatyje. Sakau tiesą Kristuje, nemeluoju. Tai liudija ir mano sąžinė šventojoje dvasioje, kad man labai sunku ir nuolat liūdi mano širdis. Man mieliau būtų pačiam būti prakeiktam ir atskirtam nuo Kristaus vietoj savo brolių, tautiečių pagal kūną, kurie yra izraelitai, turintys į sūnystę, šlovę, sandoras, įstatymą, tarnavimą Dievui ir pažadus. Iš jų tėvai ir iš jų kūno atžvilgių yra kilęs Kristus, visiems viešpataujantis Dievas, palaimintas per amžius. Amen. Netiesa, kad gali neišsipildyti Dievo žodis. Ne visi kilę iš Izraelio priklauso Izraeliui. Ir ne visi Abraomo palikuonys yra jo vaikai, bet kaip pasakyta, iš Izaoko tau bus pašaukti palikuonys. Tai reiškia, kad ne vaikai pagal kūną yra Dievo vaikai, bet vaikai pagal pažadą laikomi palikuonėmis. O pažado žodis toks: apie tą laiką aš ateisiu ir Sara turės sūnų. Ir ne tik tai, bet taip pat ir Rebekai, pradėjusiai iš vieno mūsų tėvo Izaoko, dar jos dviniams negimus ir jiems dar nepadarius nei gero, nei blogo, kad Dievo nutarimas įvyktų pagal pasirinkimą, ne dėl darbų, bet šaukiančiojo valia, buvo pasakyta: vyresnysis tarnaus jaunesniajam. Kaip ir parašyta: Jokūbą pamilau, o Ezavo nekenčiau. Kągi pasakysime? Gal Dievas neteisingai daro? Jokių būdų. Jis Mozei kalba: aš pasigailėsiu to, kurio norėsiu pasigailėti, ir būsiu gailestingas tam, kuriam norėsiu gailestingas būti. Taigi viskas priklauso ne nuo to, kuris trokšta ar kuris bėga, bet nuo gailestingojo Dievo. Juk raštas faraonui sako: aš iškėliau tave, kad parodyčiau savo jėgą tau ir kad mano vardas būtų skelbiamas visoje žemėje. Vadinasi, ko jis nori, to pasigaili, ir kurį nori, tą užkietina. Gal man pasakysi, o už ką tada jis kaltina, kasgi galėtų atsispirti jo valiai? Ak, žmogau, kasgi tiesą sakant tu toks esi, kad drįsti prieštarauti Dievui? Argi dirbinys klausia meistro, kodėl mane tokį padarei? Ar puodžius neturi galios moliui, kad iš to paties minkalo pagamintų vieną indą garbingam panaudojimui, o kitą negarbingam? O jeigu Dievas, norėdamas parodyti savo rūstybę ir apreikšti savo jėgą, didžiu kantrumu pakentė pražučiai nužiestus rūstybės indus, kad apreikštų ir savo šlovės turtus gailestingumo indams, kuriuos iš anksto paruošė šloviai, ir mus pašaukė ne tik iš žydų, bet ir iš pagonių. Jis kalba per Ozėją: nes savo tautą pavadinsiu savąja tauta ir nemylima, mylima. Ir toje vietoje, kur jiems buvo sakyta: jūs ne manoji tauta, ten jie bus vadinami gyvojo Dievo vaikais. O Izaijas šaukė apie Izraelį: nors Izraelio vaikų skaičius būtų kaip jūros smiltys, tik likutis bus išgelbėtas. Nes jis pabaigs darbą, greitai įvykdydamas teisumą, skubiai viešpats atliks darbą žemėje.
Izaijas nusakė iš anksto. Jei kareivijų viešpats nebūtų mums palikuonių palikęs, būtume tapę kaip Sodoma, būtume į Gomorą panašus. Tai kągi pasakysime, kad pagonys, kurie neieškojo teisumo, gavo teisumą, būtent teisumą iš tikėjimo. O Izraelis, ieškojęs teisumo įstatymę, nepasiekė teisumo įstatymo. Kodėl? Todėl, kad ieškojo jo netikėjimu, bet įstatymo darbais. Jie užkliuvo už suklupimo akmens, kaip parašyta. Štai dedu Sijone suklupimo akmenį, papiktinimo uolą. Bet kas juo tiki, nebus sugėdintas. Broliai, mano širdies troškimas ir malda Dievui yra už Izraelį, kad jie išsigelbėtų. Aš jiems liudiju, kad jie turi uolumo Dievui, tačiau be pažinimo. Nesuprasdami Dievo teisumo ir bandydami įtvirtinti savąjį teisumą, jie nepakluso Dievo teisumui. Nes įstatymo pabaiga Kristus, išteisinimui kiekvieno, kuris tiki. Mozė rašo apie teisumą iš įstatymo, jį vykdydamas žmogus juo gyvens. Bet teisumas iš tikėjimo kalba taip. Nesakyk savo širdyje, kas įžengs į dangų. Tai yra Kristaus atsivesti. Arba kas nusileis į bedugnę. Tai yra Kristaus iš numirusių susigražinti. Bet ką jis sako? Arti tavęs yra žodis. Tavo burnoje ir tavo širdyje. Tai yra mūsų skelbiamas tikėjimo žodis. Jeigu lūpomis išpažinsi viešpatį Jėzų ir širdimi tikėsi, kad Dievas jį prikėlė iš numirusių, būsi išgelbėtas. Nes širdimi tikima ir taip įgyjamas teisumas, o lūpomis išpažįstama ir taip įgyjamas išgelbėjimas. Raštas juk sako, kiekvienas, kuris jį tiki, nebus sugėdintas. Nėra skirtumo tarp žydo ir graiko. Nes tas pats viešpats visiems, turtingas kiekvienam, kuris jo šaukėsi. Juk kiekvienas, kuris šaukėsi viešpatės vardo, bus išgelbėtas. Kaip žmonės šauksis to, kurio neįtikėjo? Ir kaip jie įtikės tą, apie kurį negirdėjo? Kaip išgirs beskelbėjo? Ir kaip jie skelbs, jei nebus pasiusti? Kaip parašyta, kokios puikios kojos tų, kurie skelbia ramybės evangeliją, kurie neša geras žinias. Bet ne visi pakluso evangelijai. Nes Izaijas sako, viešpate, kas patikėjo mūsų skelbimu. Taigi tikėjimas iš klausimo, klausimas iš Dievo žodžio. Bet aš klausiu, argi jie negirdėjo? Kaipgi ne. Po visą žemę pasklido jų garsas. Ir jų žodžiai iki pasaulio pakraščių. Klausiu toliau, ar Izraelis nežinojo? Bet Mozė pirmas sako, aš sukelsiu jums pavydą per netautą, sukelsiu pyktį per neišmanančią tautą. Izaijas labai drąsiai sako, mane atrado tie, kurie manęs neieškojo, apsireiškiau tiems, kurie apie mane neklausinėjo. Bet Izraeliui sako, ištisą dieną aš laikiau ištiesęs savo rankas į neklusnę ir prieštaraujančią tautą. Tad aš klausiu, ar Dievas atstūmė savo tautą? Jokių būdų. Juk ir aš izraelitas, iš Abraomo palikuonių, iš Benjamino giminės. Dievas neatstūmė savosios tautos, kurią iš anksto numatė. Ar nežinote, ką sako raštas apie Eliją, kai šis skundžiasi Izraeliu? Viešpatie, jie išžudė tavo pranašus, išgriovė tavo aukurus. Aš vienas belikau ir jie tyko mano gyvybės. O kaip skamba Dievo atsakymas? Aš pasilaikiau 7000 vyrų, kurie nesulenkė kelių prieš Baalį. Ir dabartiniu metu yra malonės išrinktas likutis.
ir jei malonė, tai ne dėl darbų, nes tada malonė nebūtų malonė. Bet jeigu darbais, tai jau nebus malonė, kitaip darbas nebūtų darbas. Tai kągi, Izraelis nepasiekė to, ko ieškojo. Pasiekė tik tai išrinktoji dalis. Kiti buvo apakinti, kaip parašyta. Dievas jiems siuntė naudulio dvasę, kad akis neregėtų ir ausis negirdėtų iki šios dienos. Ir Dovydas sako, jų stalas te pavirsta jiems pastais, žabangais, suklupimo akmeniu ir atpildu. Tegul aptemsta jų akys, kad neregėtų, ir jų nugarą laikyk nuolat sulenktą. Tad aš klausiu, negi izraelitai taip suklupo, kad pargriūtų? Jokių būdų. Tik per jų suklupimą pagonims atėjo išgelbėjimas, kad juos paimtų pavydas. Bet jeigu jų suklupimas yra pasauliui praturtinimas ir jų sumažėjimas pagonims praturtinimas, tai ką duos jų visuma? Jums, pagonims, sakau, būdamas pagonių apaštalas, aš gerbiu savo tarnavimą. Gal kaip nors man pavyks sukelti savo tautiečių pavydą ir bent kai kuriuos išgelbėti. Jeigu jų atmetimas reiškia pasauliui sutaikinimą, tai kągi reikštų jų priėmimas, jei ne gyvenimą iš numirusių. Jei pirmieji vaisiai šventi, tai šventa ir visuma. Jei šaknis šventa, tai ir šakos. Jeigu kai kurios šakos buvo nulaužtos, o tu, laukinis alyvmedis, esi tarp jų įskiepytas ir tapęs šaknies bei alyvmedžio syvų dalininku, tai nesididžiuok prieš anas šakas. O jeigu didžiuojasi, tai žinok, kad ne tu išlaikai šaknį, bet šaknis tave. Gal pasakysi, šakos nulaužtos tam, kad aš būčiau įskiepytas? Gerai. Jos nulaužtos dėl netikėjimo, o tu stovi tikėjimu. Nesididžiuok, bet bijok. Jei Dievas nepagailėjo prigimtinių šakų, gali nepagailėti ir tavęs. Taigi matai Dievo gerumą ir griežtumą. Nupuolusiems griežtumas, o tau gerumas, jei pasiliksi jo gerume. Kitaip ir tu būsi iškirstas. Bet ir anie, jei nepasiliks netikėjime, bus priskiepyti, nes Dievas turi galę ir vėl juos priskiepyti. Tad jeigu buvai iškirstas iš prigimtinio laukinio alyvmedžio ir prieš prigimtį įskiepytas tauriajame alyvmedyje, tai juo labiau jie, tikrosios šakos, bus priskiepyti savajame alyvmedyje. Aš nenoriu, broliai, palikti jūs nežinioje dėl šios paslapties, kad jūs per aukštai apie save nemanytumėte. Dalis Izraelio užkietėjo, kol įeis pagonių visuma, o tada bus išgelbėtas visas Izraelis, kaip parašyta. Iš Siono ateis gelbėtojas ir nukreips bedievystes nuo Jokūbo. Tokia bus jiems mano sandora, kai nuimsiu jų nuodėmes. Žiūrint Evangelijos, jie yra Dievo priešai jūsų naudai, bet pagal išrinkimą jie numylėtiniai dėl savųjų tėvų. Juk Dievo dovanos ir pašaukimas neatšaukiami. Kaip jūs kadaise netikėjote Dievu, o dabar per jų netikėjimą patyrėte gailestingumą, taip ir jie dabar netiki, kad dėl jums suteikto pasigailėjimo ir jie susilauktų gailestingumo. Dievas juos visus uždarė netikėjime, kad visų pasigailėtų. O Dievo turtų, išminties ir pažinimo gelme, kokie neištiriami jo teismai ir nesusekami jo keliai. Ir kasgi pažino viešpatės mintį, ir kas buvo jo patarėju, arba kas jam yra davęs pirmas, kad jam būtų atmokėta. Iš jo, per jį ir jam yra visa. Jam šlovė per amžius. Amen. Dievo gailestingumu aš prašau jūs, broliai,
aukoti savo kūnus kaip gyvą, šventą, Dievui patinkančią auką. Tai jūsų sąmoningas tarnavimas. Ir neprisitaikykite prie šio pasaulio, bet pasikeiskite, atnaujindami savo protą, kad galėtumėte ištirti, kas yra gera, priimtina ir tobula Dievo valia. Iš man suteiktos malonės raginu kiekvieną iš jūsų nemanyti apie save geriau, negu dera manyti, bet manyti apie save blaiviai, pagal kiekvienam Dievo duotąjį tikėjimo saiką. Juk kaip viename kūne turime daug narių, bet ne visi nariai atlieka tą patį uždavinį, taip ir mūsų daugybė yra vienas kūnas Kristuje, o pavieniui vieni kitų nariai. Pagal mums suteiktą malonę turime įvairių dovanų. Jei kas turi pranašavimą, te pranašauja pagal tikėjimo saiką. Jei kas turi tarnavimą, te tarnauja. Kas mokymą, te moko. Kas skatinimą, te skatina. Kas duoda, te daro tai iš atviros širdies. Kas vadovauja, te vadovauja uoliai. Kas daro gailestingumo darbus, te daro tai su džiaugsmu. Meilė te būna neveidmainiška. Venkite pikto, laikykitės gero. Švelniai mylėkite vienas kitą brolišką meilę. Pagarbiai vertinkite kitus aukščiau nei save. Uolumu nebūkite tingūs. Būkite liepsnojančios dvasios, tarnaukite viešpačiui. Džiaukitės viltimi, būkite kantrus išmėginimuose, nepaliaujamai melskitės. Dalinkitės šventųjų poreikiais, puoselėkite svetingumą. Laiminkite savo persekiotojus, laiminkite, o ne keikite. Džiaukite su besidžiaugiančiais, verkite su verkiančiais. Būkite vienminčiai tarpusavyje, negalvokite apie didelius dalykus, bet sekite nuolankiaisiais. Nebūkite išmintingi savo akise. Niekam net mokėkite piktų už piktą, rūpinkitės tuo, kas dora visų žmonių akise. Kiek įmanoma ir kiek nuo jūsų priklauso, gyvenkite taikingai su visais žmonėmis. Nekeršykite patys, mylimieji, bet palikite tai rūstybei, nes parašyta, mano kerštas, aš atmokėsiu, sako Viešpats. Todėl jei tavo priešininkas alkanas, pavalgydink jį. Jei trokšta, pagirdik jį. Taip darydamas tu sukrausi žarijas ant jo galvos. Nesiduok pikto nugalimas, bet nugalėk piktą gerumu. Kiekviena siela tebūna klusni aukštesniems valdžioms, nes nėra valdžios, kuri nebūtų iš Dievo. Esančios valdžios yra Dievo nustatytos. Todėl, kas priešinasi valdžiai, priešinasi Dievo tvarkai. Kurie priešinasi, užsitraukia savo teismą. Nes valdininkų bijoma ne gerą darant, o blogą. Nori nebijoti valdžios, dari gerą ir susilauksi iš jos pagirimo. Juk valdininkas yra Dievo tarnas tavo labui. Bet jei darai blogą, bijok, nes jis neveltui nešioja kardą. Jis yra Dievo tarnas ir baudžia įvykdydamas rūstybę darantiems piktą. Todėl reikia paklusti ne tik dėl rūstybės, bet ir dėl sąžinės. Juk todėl ir mokesčius mokate, nes anie yra Dievo tarnai, nuolatos užsiimantis tais dalykais. Atiduokite visiems, ką privalote. Kam mokestį, mokestį. Kam muita, muita. Kam baime, baime. Kam pagarba, pagarba. Niekam nebūkite ką nors skolingi, išskyrus meilę vienas kitam, nes kas myli, tas įvykdo įstatymą. Juk įsakymai nesvetimauk, nežudyk, nevok, neteisingai neliudyk, negeisk ir kiti yra sutraukti į šį posakį – mylėk savo artimą kaip save patį. Meilė nedaro blogo artimui, todėl meilė
įstatymo išpildymas. Taip elkitės, suprasdami, koks dabar laikas. Išmušė valanda mums pabusti iš miego. Dabar mūsų išgelbėjimas arčiau negu tada, kai įtikėjome. Naktis nuslinko, diena prisiartino. Todėl nusimeskime tamsos darbus, apsiginkluokime šviesos ginklais. Kaip dieną elkimės dorai, nepasiduokime apsirijimui ir girtavimui, gašlavimui ir paleistuvavimui, vaidams ir pavydui. Bet apsirenkite viešpačiu Jėzumi Kristumi ir netenkinkite kūno geidulių. Silpno tikėjimo žmogų priimkite, bet venkite ginčių dėl skirtingų nuomonių. Vienas įsitikinęs, kad galima viską valgyti, o silpnas valgo tik daržoves. Kuris valgo, ten neniekina nevalgančio, o kuris nevalgo, ten neteisė valgančio, nes Dievas jį priėmė. Kas tu toks, kad drįsti teisti kito tarną? Ar jis stovi, ar krenta, tai savajam viešpačiui. Bet jis stovės, nes Dievas turi galę jį išlaikyti. Vienas išskiria vieną dieną iš kitų dienų, o kitam jos visos vienodos. Kiekvienas te būna įsitikinęs pagal savo išmanimą. Tas, kuris išskiria dieną, daro tai viešpačiui. Ir tas, kuris neišskiria dienos, nesilaiko jos viešpačiui. Tas, kuris valgo, valgo viešpačiui, nes jis dėkoja Dievui. O tas, kuris nevalgo, nevalgo viešpačiui ir dėkoja Dievui. Ne vienas iš mūsų negyvena sau, ir ne vienas sau nemiršta. Jei mes gyvename, gyvename viešpačiui, ir jeigu mirštame, viešpačiui mirštame. Todėl, ar mes gyvename, ar mirštame, esame viešpaties. Nes dėl to Kristus ir mirė, ir prisikėlė ir atgijo, kad būtų ir mirusiųjų, ir gyvųjų viešpats. Tai kodėlgi tu teisi savo brolį? Arba kodėl niekini savo brolį? Juk mes visi stosime prieš Kristaus teismo krasę. Parašyta, kaip aš gyvas, sako viešpats, prieš mane suklups kiekvienas kelis ir kiekvienos lūpos išpažins Dievą. Taigi, kiekvienas iš mūsų duos Dievui apyskaitą už save. Tad liaukime teisti vieni kitus. Verčiau nuspręskime neduoti broliui akstino, nupulti ar pasipiktinti. Žinau ir esu įsitikinęs viešpatyje Jėzuje, kad nieko nėra savaime netyro. Bet tam, kas mano esant netyrų dalykų, tam jie netyri. Jei tavo brolis įsižeidžia dėl maisto, tu jau nebesielgi iš meilės. Savo maistu nežlugdyk to, už kurį mirė Kristus. Jūsų gėris tegul nebūna akstinas pikžodžiauti. Dievo karalystė nėra valgymas ir gėrimas, bet teisumas, ramybė ir džiaugsmas šventojoje dvasioje. Kas taip Kristui tarnauja, tas priimtinas Dievui ir vertas žmonių pritarimo. Tad siekime to, kas atneša ramybę, ir pasitarnauja tarpusavio ugdymui. Negriauk Dievo darbo dėl maisto. Nors viskas tyra, bet yra bloga žmogui, kuris valgo kitų papiktinimui. Gera yra nevalgyti mėsos, negerti vyno ir vengti visko, kas tavo brolį piktina, žeidžia ar silpnina. Turi tikėjimą? Turėk jį sau prieš Dievą. Laimingas tas, kuris nesmerkia savęs už tai, ką pasirenka. O kas valgo abejodamas, tas smerktinas, nes valgo ne iš įsitikinimo. Visa, kas daroma ne iš įsitikinimo, yra nuodėme. Mes, stiprieji, turime pakęsti silpnųjų silpnybės ir ne sau pataikauti. Kiekvienas iš mūsų tebūna malonus artimui, jo labui ir pažangai. Nes ir Kristus gyveno ne savo malonumui, bet kaip parašyta, tave keikiančiųjų keiksmai krito ant manęs.
O visa, kas anksčiau parašyta, mums pamokyti parašyta, kad ištverme ir raštų paguoda turėtume viltį. Ištvermės ir paguodos Dievas te duoda jums tarpusavyje būti vienos minties Kristaus Jėzaus pavyzdžiu, kad sutartinai vienu balsu šlovintumėte Dievą, mūsų viešpatės Jėzaus Kristaus tėvą. Todėl priimkite vienas kitą, kaip ir Kristus jūs priėmė į Dievo šlovę. Aš sakau, Kristus tapo apipjaustytųjų tarnas dėl Dievo tiesos, kad patvirtintų tėvams suteiktus pažadus, ir kad pagonys šlovintų Dievą už jo gailestingumą, kaip parašyta. Todėl išpažinsiu tave tarp pagonių, tavo vardui giedosiu. Ir vėl sakoma, džiaukitės pagonys kartu su jo tauta. Ir dar, girkite viešpatį, visi pagonys, šlovinkite jį visos tautos. Ir Izaijas vėl sako, bus Jesės šaknis, tas, kuris pakils valdyti pagonių, ir juo vilsis pagonys. Tegul vilties Dievas pripildo jūs dideliu džiaugsmu ir tikėjimo ramybe, kad šventosios dvasios jėga būtumėte pertekę vilties. Aš, mano broliai, esu įsitikinęs, kad jūs esate kupini gerumo, pilni visokio pažinimo ir galite vieni kitus perspėti. Parašiau jums, broliai, kai kur kiek per drąsiai, norėdamas jums priminti, kad dėl Dievo man suteiktos malonės turiu būti pagonims Jėzaus Kristaus tarnas ir skelbti Dievo evangeliją, kad pagonių auka taptų priimtina šventosios dvasios pašventinta. Taigi, Kristuje Jėzuje aš galiu pasigirti Dievo darbais. Juk nedrįščiau ko nors pasakoti, ko Kristus nebūtų per mane nuveikęs, kad pagonys paklūstų žodžiu ir darbu. Galingais ženklais ir stebuklais Dievo dvasios jėga nuo Jeruzalės ir aplinkui iki Ilyrijos aš iki galo paskelbiau Kristaus evangeliją. Be to, kad nestatyčiau ant svetimų pamatų, aš stengiausi skelbti evangeliją ne ten, kur Kristaus vardas jau pagarsintas. Bet kaip parašyta, pamatys tie, kuriems nebuvo apie jį skelbta, ir supras tie, kurie nebuvo girdėję. Todėl aš ir buvau daug kartų sutrukdytas pas juos atvykti. Bet dabar, neturėdamas vietos šiuose kraštuose ir daugel metų trokšdamas atvykti pas jus, aš apsilankysiu, kai keliausiu į Ispaniją. Turiu vilties, keliaudamas pro šalį, išvysti jus ir tikiuosi, kad jūs palydėsite mane prieš tai nors kiek pasimėgavusi bendravimu su jumis. Bet dabar vykstu į Jeruzalę šventiesiems patarnauti. Mat Makedonijai ir Achajai buvo malonu padaryti rinkliavą Jeruzalės šventųjų beturčiams. Joms tai labai patiko, ir iš tikro jos yra jų skolininkės. Jeigu pagonys tapo jų dvasinių gėrybių dalininkais, tai jų pareiga patarnauti medžiaginėmis gėrybėmis. Taigi, baigęs šį reikalą ir jiems saugiai atidavęs, kas surinkta, keliausiu pro jus į Ispaniją. Ir aš esu tikras, kad atvyksiu pas jūs Kristaus evangelijos palaiminimo pilnatvėje. Todėl maldauju jūs, broliai, dėl viešpatės Jėzaus Kristaus ir dvasios meilės, kad jūs kartu su manimi kovotumėte už mane maldose Dievui, kad būčiau išgelbėtas nuo netikinčiųjų Judėjoje, kad mano paslauga Jeruzalei būtų priimtina šventiesiems, ir kad pagal Dievo valią atvykčiau pas jus su džiaugsmu ir atsigaivinčiau drauge su jumis. Ramybės Dievas tebūnie su jumis visais. Amen. Pavedu jums mūsų sesę Febę, kuri yra Kenchrėjos bažnyčios tarnautoja. Priimkite ją viešpatyje, kaip pridera šventiesiems, ir padėkite jai, prireikus jūsų paramos, nes ir ji yra padėjusi daugam ir man pačiam. Sveikinkite Priscilę ir Akvilą, mano bendradarbius Kristuje Jėzuje, kurie guldė galvas, gelbėdami mano gyvybę.
Jiems dėkoju ne aš vienas, bet ir visos pagonių bažnyčios. Taip pat pasveikinkite bažnyčią, kuri yra jų namuose. Sveikinkite mano mylimąjį Epenetą, pirmąjį vaisių Kristui Azijoje. Sveikinkite Mariją, kuri daug darbavusi dėl mūsų. Sveikinkite Androniką ir Juniją, mano tautiečius, kalėjusius su manimi. Jie žymus tarp apaštalų ir anksčiau už mane yra Kristuje. Sveikinkite mano mylimąjį viešpatyje Ampliatą. Sveikinkite mūsų bendradarbį Kristuje Urboną ir mano mylimąjį Stachį. Sveikinkite Apelį, išbandytą Kristuje. Sveikinkite tuos, kurie iš Aristobulo namų. Sveikinkite mano tautietį Erodioną. Sveikinkite tuos iš Narcizo šeimynos, kurie yra viešpatyje. Sveikinkite Trifeną ir Trifosą, besidarbuojančias viešpatyje. Sveikinkite mieląją Persidę, kuri daug darbavusi viešpatyje. Sveikinkite išrinktąjį viešpatyje Rufą, taip pat ir jo bei mano motiną. Sveikinkite Asinkritą, Flegontą, Hermį, Patrobą, Hermą ir su jais esančius brolius. Sveikinkite Filologą ir Juliją, Nerėją ir jo seserį, Olimpą ir visus šventuosius, kurie yra su jais. Sveikinkite vieni kitus šventų pabučiavimu. Jūs sveikina visos Kristaus bažnyčios. Prašau jūs, broliai, įsidėmėti tuos, kurie kelia susiskaldimus bei papiktinimus, prieštaraudami mokymui, kurio jūs išmokote. Venkite jų. Tokie žmonės netarnauja mūsų viešpačiu Jėzui Kristui, bet savo pilvui. Saldžiomis ir pataikūniškomis kalbomis jie apgaudinėja paprastųjų širdis. Jūsų klusnumas žinomas visur. Todėl džiaugiuosi jumis ir linkiu, kad būtumėte išmintingi gėriui ir neišmanus blogiui. O ramybės Dievas sutryps šetoną po jūsų kojomis greitų laikų. Mūsų viešpatės Jėzaus malonė tebūnie su jumis. Amen. Jūs sveikina mano bendradarbis Timotiejus ir mano tautiečiai Liucijus, Jasonas ir Sosipatras. Aš Tercijus, šio laiško surašytojas, sveikinu jūs viešpatyje. Jūs sveikina Gajus, mano ir visos bažnyčios šeimininkas. Jūs sveikina Erastas, miesto iždininkas, ir mano brolis Kvartas. Mūsų viešpatės Jėzaus Kristaus malonė tebūnie su jumis visais. Amen. Tam, kuris gali jūs sustiprinti pagal mano evangeliją ir Jėzaus Kristaus skelbimą, pagal apreiškimo paslaptį, nutylėtą nuo pasaulio pradžios, bet dabar atskleista ir pranašų raštais amžinojo Dievo įsakymu, paskelbta visoms tautoms, kad jos paklustų tikėjimui, vienam išmintingajam Dievui, per Jėzų Kristų šlovė per amžius. Amen.